Labas, aš esu tėtis Simonas Urbanas ir kviečiu tave kiekvieną antradienį 19 val. Žiūrėti tinklalaidę Tėvai paprastai. Tinklalaidę rasite Tėvų darželio portale www.tevudarželis.lt, TV3 Play ir TV3.lt. O ketvirtadienio vakarą tuo pačiu metu ir Tėvų darželio YouTube kanale. Sveiki, aš tėtis Simonas, čia tėvai paprastai ir ne už kalnų, vėl mokykla, vėl rezultatų siekimai, vėl vertinimai ir šiandien būtent apie tai ir pakalbėsim, nes yra įvairiausių nuomonių, kad dabar klijuojami lipdukai vietoj pažymių yra fainai, nes vaikai tada nespaudžiami, yra nuomonė, kad jie tampa visi vienodi ir iš tiesų nėra kažkokio tikslaus vertinimo. Nu tai vat apie kažką taip šiandien ir pakalbėsim, kur tas pokalbis nuves mes pamatysim, o šiandien mano studijoje Veronika Montvidienė, projektų vadovė, nuomonės formuotoja, dviejų vaikučių mama. Taip. Labas. Labas. Bei Agnė Vaiciukevičienė, psichologė ir užsirašiau kognityvinės elgesio psichoterapijos praktikė. Sveiki. Na čia įdomu. Sveiki, ačiū, kad atėjot. Ir Veronika, gal pradėkim įsivažiavimui. Tai kiek dabar tavo vaikams yra metukų? Adeliai 10 ir Kajus 7. Tai mes čia labai panašiai, ne? Mano dukroms 13 ir 8. Mano irgi 10, 9 ir 7. Gerai, turim, reiškia, turim vienodų patyrimų. Kokiomis veiklomis susiema tavo vaikai? Išskyrus mokyklą. Jo, išskyrus mokyklą. Jo, Adelė šoka, Kajus groja būgnais ir lanko futbolą. Būgnais ir namie. Va. ne ką jūs užsiemą. Ir namie taip pat. Aha. O kaip mokykloje sekasi jiems? Sekėsi, baigėsi? Gerai sekėsi ir gerai sekasi mokykloje. Mes, kaip palietus šiek tiek, gal prabraukus tavo temą, pasirinkom vesti vaikus į privačią mokyklą. Mhm. Irgi dėl tų sumetimų psichologinių, pedagoginių, motivacinių ir panašiai turim irgi savo požiūrį. Aš turiu savo požiūrį į tai. Tai gerai sekasi. O pavyzdžiui, kalbant apie veiklas, jie eina, nes jiems ten patinka. Ar jūs matot, kad jie yra gabus ten ir va, dėl to kažkaip? Eina, nes patinka. Aš gal minėjau ne vienam interviu, aš vengiau to sąmoningai, egoistiškai, kad Adelė lankytų šokius, bet nepavyko. Jinai vienareikšmiškai norėjo lankyti šokius ir viskas. O Kajus taip pat. Futbolininkų ar futbolistų mes šeimoje neturim, niek su tokiais sportais nėra susiję, bet Kajus pradėjo lankyti su draugais, užsikabino, yra tikrai labai talentingas futbole ir aš manau, taip pat, kad tai yra toks bernų sportas lauke ir šaltyje, ir karštyje, ir ištvermė, ir komandiškumas, ir lyderystė tuo pat metu, žodžiu, apimantis labai daug skilsų dabar galvoju lietuviškai. Suprato visi, aš manau. Aš man ir užstrigo. Tai va, tai dėl to futbolas tikrai in. Adelė lankė pianiną, bet jinai atsisakė. Čia muzikos mokykloje yra? Jinai lankė pradžioj muzikos mokykloje, po to lankė privačiai ir po to pasakė, ne, man tikrai jautėsi labai nelaiminga, nors ir labai talentinga, viskas, dabar ne labai talentinga, bet tikrai gerai jai sekėsi, super muzikinė klausa, greitai simena, padaro, bet pasakė, nenoriu. Aš suprantu, kodėl, nes čia yra taip pat didelis darbas ir labai koncentracija tokia yra į vieną kažkokį tai objektą, tai ne jos temperamentui gal. Tai aš gailiuosi, kad sutikau nevesti, nepaspausti, bet yra kaip yra. O Kajui būgnai labai patinka, lygiai taip pat jisai turi puikią muzikinę klausą, viskas baisiai sekasi, bet vaikai dar yra tokio amžiaus, aš manau dabar, tikriausiai iki 10 metų, tai tie gabus vaikai turi labai didelę tokią kaip atskirtą ir išsiskiria iš kitų vaikų, po to jie visi su vienu dėja. Tai. O pastebėtų, kad nu, jie turi va, tikrai ne tų gabumų. Mm-hmm. Ir yra, lyginant, ten, pavyzdžiui, galima palyginti su kitais ten klasės vaikais ar kažkurio, kurie lanko tą būrelį. Pavyzdžiui, mano sūnus irgi kalba, kad čia
kažkas duota, tipo, krepšinio aikšteliai. Aš žinau, ko tikrai neduota ūgio ir jis lygiai taip pat, nes ir apie mane sakė, kad duota, bet kaip ir nedaugau ir po to, kaip tu sakai, galiausiai, kai prasidėjo, visi pradėjo truputį, nu, sąmoningiau į tą sportą žiūrėti, taip. Labiau stengtis kažkur kitur, nes jisai, aš nežinau, kiek motivacijos bus, kai apie tave, žinai, treneriai visi kalbo, koks labai geras, koks geras, nepagal metus geras ir eina į vyresnių ten rinkti, nežinai, bet kaip. Reikės ūgio, reikės tų tikrų dalykų, kaip krepšinių ir ne. Tai va dėl to aš krepšinio taip pat pavengiau šitoj vietai, nes aš manau, kad ūgis nėra didelės perspektyvos, aha. Pavyzdžiui, ką į ūgį, tai galvoju, gal ir tiek to, jo, yra talentingi, nežinau, nu, taip, kur, nu, vat, pavyzdžiui, Kajus yra tie, yra tokie multitalentai vaikai, kur nenuvedi, visur geriausias iš karto. Nes koordinacija yra, drąsos yra, baimės nėra, jeigu į kažkokius menus vesti klausa muzikinė yra puiki, tuomet, nežinau, labai jis yra koncentruotas ir nuoseklus, tai lygiai taip pat pastatys visą lego iki galo, viso puzlį iki galo, šachmatų būrelį nuvesi, sėdės, ta prasme, darys, jam įdomu matematika ir taip toliau. Čia yra ir gerai, ir blogai, aš manau, nes labai sudėtinga yra pasirinkti tikriausiai ką ir kur. Ir... Nu ir va, ir jam pačiam. Tai kai būna 9, matai 10 badas, kad neatsitiktų. Aha. O kai buvai pas mus dar kitoj studijoje, podcast'e, sakai, kad esi griežta taip. Ir konkreti mama. Tai lygiai taip pat, kalbant ir apie vaikų vat, būrelius ir jų... ir jų, nu, vat, tobulėjimą, nes mes kažkaip tuo metu apie auklėjimą turbūt labiau šnekėjom. Bet jeigu kalbėt apie... Vat... Aš stengiuosi, vat... Kaip paminėjau, kad Adelė leidau Adelį nebelankyti pianino, iš tikrųjų pabandžiau, dar pusę metų paspaudžiau, tikrai radom ten ir jinai lankė privačiai, jai nereikėjo ten atsiskaitinėti, nu tai nebuvo antra mokykla ar dar kažkas tai nieks jos nespaudė su koncertais, bet nu ne, tai ne. Žinoma, kad tu pajauti vaiką tiesiog keurai spausti, kad aš noriu, kad jinai būtų pianistė ir man ten nelabai rūpi, o grot gali, nu ir pirmin ir važiuojam. Tai aš savo ambicijos kažkokios asmeninės į vaikus nededu ir savo nerealizuotų svajonių realizuoti nesiruošiu juose. Labai stengiuosi su savim dirbti šio klausimo. Nu, čia visiems reikia. Nes kažkaip va, praeitam podcast'e buvo atėję pas mus viena šeima ir sakė, kad mes kaip ir į tris skirtingus vieni, kurie auginam ir aukliam, bandydami savo svajonės kažkaip realizuoti. Kiti, kurie... Aš užkrito visos trys, norėjau pasisakyti žodžiu, kad ir tas, kad svajonių, tai yra vienas iš stipriausių dalykų ir ten labai labai dirbti su savim. Aš irgi kažkaip, man atrodo, dar kai tu pats supranti daug dalykų, žinai, kad ir krepšinį aš atrodo numoku, tai, nu, taigi viską duosiu, čia šalia, tu viską matai ir, žinai, ir po to labai sunku ir labai turbūt nusivilt galima, ne? Nusivilt, gal, sakau, man atrodo, šiaip nelabai yra teisingas požiūris ir teisingas savo kažkokias tai nerealizuotas svajonės, ar ten būna, nežinau, tie pats tėvai lankė kažkada futbolą, arba tėvai buvo futbolo treneriais, arba dar kažką ten, ir jie ten tuos vaikus spaudžia daugiau negu treneriai 100 kartų. Gal, nežinau, čia nieks, kol neužauks, nieks nesužinosim, čia labai sudėtinga kažkaip vienareikšmiškai pasakyti, bet aš pati nenorėčiau prisimti tokios rizikos, kad nebent vaikui tikrai patinka, būna tikrai vaikai, kurie dega tuo sportu, ta prasme, tuo užsiėmimu ir tu juos aš labiau matau kaip... Tėvai reikalingi tam, kad juos suportint, suteikt visas galimybes ir kur reikia, žinoma, tas pats kajus yra, ten, nežinau, treniruotė 7 vakare, būna žiema, šalta, tu po visos dienos mokyklos, nu tikrai pavargęs, nieks nenori, nu tai paspaudi, kad varom, darom, bet jam tikrai patinka. Mhm. Tai aš manau taip, bet kad jau taip labai... Nu, bet čia toks slidus momentas, gali auginti iš vaiko, pavyzdžiui, sportininką. Nežinau, kai kurie užauga, kai kurie ne, tai tada tikriausiai prisimi ir tą riziką, ką tu po to darysi, jeigu jisai sulūš ir nebus tas, kuo buvo auginamas. Mm-hmm. Tai va, ta. Nes ir tas fokusas taip, kaip Agnė, kaip reik paspausti, jeigu matai, kaip galvojat, matai, kad nu, vat, visai neblogai ir kad čia vat, kažkokio turi ir vat, pavyzdžiui, kad ir klausa turi ir pianinu tikrai gerai groja, žinai, ir sako, ne, man labai nepatinka ir aš nenoriu. Reiks spausti. Aš tai kviešiau keisti šitą žodį paspausti į žodį padrasinti.
Padrasinti reikia, labai geras pavyzdys, ane, jeigu matau, kad įdomu, jeigu jisai dega futbolu, jisai mėgsta, jisai gabus, jisai pats siekia tos sportininko patirties, pavadinkime taip, ir kai kartais pavargsta, tai jį padrasinti tikrai reikia, bet kai matome, kad vaikas tuo nedega, nesvarbu, kad ir koks bebūtų jo talentas, kad jisai daugiau tenais išgyvena neigiamų jausmų negu džiaugiasi, tai tikrai spausti nereikia. Tikrai nereikia. Ir čia galbūt tas lydi labai riba, bet labai džiugu girdėti, kad dirbu su savimi. Tai dažniausiai ta riba ir būna peržengiama, kai mes, tėvai, nedirbame su savimi. Ir supainiojame savo interesą su vaiko poreikiu. Ypatingai vaikai, kurie yra itin gabus, sakote, viena vertus yra galbūt ir sudėtinga, bet kita vertus jie smalsiai gali tyrinėti daug galimybių, daug patirčių ir tada atsirinkti. Tai čia tėvams truputį gal lengviau su savim tada padirbti, kad na, jeigu ne čia, tai kažkur kitur praslysa. Ne? Tai suvokti ir eiti paskui vaiką, paskui jo žemėlapį, paskui jo svajonės, o ne paskui savo, labai labai būtų svarbu. O Veronika, tavo vaikai siekia rezultato. Nu, vat, jiems tai yra svarbu, pavyzdžiui, žinai, nu, va, sudalyvavom varžybose, tai pralošim. Labai svarbu. Kas labai išgyvena bet kokį pralaimėjimą ir jeigu nelaimi jie. Adelė lygiai taip pat, bet to, aš manau, kaip tu irgi minėjai, gal jeigu palietus tą temą lipduko, ar ne, ir panašiai, kad vaikai, šiais laikais mes juos šiltnamio sąlygom auginam, gal ne visi, aš įsivaizduoju, bet ir pradedam jų nebeskatinti rezultatui, o girti už tai, kad, o, šaunuolis pabandėjai. Tai vis vien, vedant, pavyzdžiui, į būrelius, tenais yra sportas. Sportas jisai vis vien yra tas rezultato siekimas, tu nori, nenori, ta prasme, kažkuri komanda laimi futbole. Nėra tų, duoda medalius visiems, bet jie vaikai yra nekvaili, jie puikiai supranta, kad vieni įmušė, nežinau, 2 ar 3 įvarčius, o kiti 0. Ir jeigu jie yra tas 0, nu, jie tikrai nesidžiaugia to, kad tiesiog sudalyvavo. Tai jo, Adelė lygiai taip pat dalyvauja šokių varžybose, ten apdovanojimai yra labai aiškus ir jie, jų trenerė juos skatina, švelniai pavadinkim tai, bet realiai jie dirba rezultatui. O tu pati, kaip, pavyzdžiui, skatini? Aš pati, man jau nebereikia to daryti, todėl, kad, ta prasme, vis vien aplinka, jinai, ar kaip aš pati jiems pozicionuoju, mano labiau tada taip išeina jau to guodėjo vaidmuo, nes jie ir taip yra pakankamai, jeigu negauna to rezultato nusiminę, tai tu bandai juos motivuoti, kad dalyvavimas lygiai taip pat yra svarbu, kad svarbu yra pasidžiaugti procesu, kad ne visą laiką gyvenime iš karto laimi vėliau. Vėliau būtina yra laimėti, bet iš karto nebūtina. Greitas rezultatas tai nereiškia, kad tai yra geriausia. Ir aš labiau jau šitoj vietoj palaikau, kad jie neliktų demotivuoti. Ar nebūtų tie vaikai, kad jeigu, ai, 3 kartus pabandžiau, nelaimėjau, tai metam einam kitur, nes jie tuomet negauni tikriausiai to dopamino pasitenkinimo ir nebesi nuoseklus savo kažkokiose siekiuose. Agne, kokią žalą tas spaudimas gali padaryti vaiko ateičiai? Jeigu taip, nu, vat, tėti sako, žinai, nu, kaip tu negali, nu, tai čia mes, žinai, tiek aš ten dėjau pastangų, čia su tavim darau, žinai, o tu kažkaip čia labai motivacijos nerodai, kas tau yra, žinai. Tai demotivuoti, čia galbūt trumpoji ateičiai, bet jeigu žiūrėti ilgesnę perspektyvą, tai aišku, nepasitikėjimą savimi išugdyti. Vienareikšmiškai. Labai dažnais atvejais tokie vaikai, kurie siekia tenkinti kito poreikį, tėčio įvertinimo siekia ar mamos ar dar kitų žmonių, jie galiausiai, kai pamato, jog nepadarys maksimum, nepaims pirmos vietos iš pirmo karto, jie tiesiog atsisako veikti. Jie tiesiog neina į tą vyklą, į tą konkursą ir panašiai. Tai jeigu žiūrėti ilgalaikę perspektyvą. Bet kuriuo atveju tas spaudimas, man labai patiko, koks tikslas. Tėvai visada turi pagalvoti apie netrumpalaikį, o ilgalaikį tikslą. Koks yra ilgalaikis tikslas mano vieno ar kito pasirinkimo. Ne? Tai ar vaikas nenorės veikti, jeigu aš jį drąsinsiu? Čia toks klausimas, kuris dažnai kyla tėvams. Tai aš visą laiką sakau tokį pavyzdį apie mažuosius vaikučius. Ar žinote bent vieną vaiką, kuris mokydamasis vaikščioti neatsistojo
kuris neturi negalius, ne, kuris tiesiog yra sveikosios raidos, mokosi vaikščioti ir nepradėjo vaikščioti, nes tėvai jį drąsino, o nesiekė rezultatų. Nu, ne, nėra tokių vaikų, ne, visi pradedam vaikščioti. Visi vaikai yra smalsus, gimsta žingeidus, gimsta norėdami. Norėdami pripažinimo, norėdami dėmesio, norėdami kažkokio įvertinimo natūraliai. Tai jeigu mes tiesiog juos drąsinsime ir eisime paskui jų žemėlapį ir skatinsime procese, tai jie tą darys, irgi tą patį rezultatą sieks, bet šalia to dar jaus ir lengviau kažkokį tą tokią emocinį būseną, jautresni vaikai galbūt vis tiek jautriau išgyvens, bet mažiau jautriai negu išgyventų, jeigu mes spaudimą duotumėme. Negu kad kai spaudžiame. Uh-huh. A tu pati, Veronika, kai šokai, buvo konkursai, buvo visų, kaip tu pati to rezultato siekėjai, ar tiesiog tau tai buvo malonu, ar tai ne, buvo... Ne, aš siekiau rezultato, aš buvau rezultato, žinoma, procesas lygiai taip pat malonu, nes tu darai tai, kas tau patinka, tai, kas teikia tikrai daug malonumo, bet rezultatas svarbu buvo, nes ir šokios ypatingai yra labai didelė konkurencija, tu ten arba esi tas geriausias, arba nesi. Tai, bet matai, mano šokiai vyresniame amžiuje prasidėjo, tai aš nuo pat vaikystės lankiau kovų menus. Ir ten man labai gerai išugdė tą pasitikėjimą savim, savivertę ir kovingumą. Ir to dėka aš, matai, iššokius jau atsinešiau tą labai didelį pasitikėjimą savim, labai mažą interesą, apie ką apie mane galvoja kiti. Ir dėl to man gal va, tas va, išgyvenimų tokių labai didelių nebuvo, nes aš gerai psichologiškai buvau pasiruošus tokiam dalykui. Labai norėčiau atkreipdėmėsi, ką pasakė Veronika. Ne? Man teikia malonumą ir procesas, ir tada natūraliai aš siekiu rezultato, ką ir sakiau, ne? Visi mes siekiam rezultato. Tik klausimas, kokią kainą sumokam link to rezultato. Kažkaip labai surezonavo pavyzdys vieno paauglio mano kliento. Jau dabar suaugęs vaikinas, bet jisai šoko šokius, kurių labai labai nemėgo. Ir jisai jautė labai daug ir patyčių tose šokiuose, ir nerimo, ir jam būdavo panikos atakos, ir taip toliau, ir panašiai. Ir kai aš uždaviau klausimą, o tai vardan ko tu iš visai nei tuos šokius, tai kam tau to reikia? Jo buvo atsakymas, nes mamai labai gražu, kai aš koncertuoju. Jo, čia labai didelė klaida yra, kada vaikai, kada tu kažkaip nepastebi ir vaikai pradeda kažką daryti tam, kad tėčiai arba mamai, nes tėčiai arba mamai patinka, nes jie tada laimingi, nes tada jie gauna pagirų. Mano Adelė irgi manęs nekartą yra paklausus, o kas tu norėtum, kad aš būčiau? Aš sakau, man nesvarbu, aš noriu, kad tu būtum laimingas žmogus. O kas tu būsi, sakau, Balyje, bananus skinsi, nežinau, išvažiuosi į kalnus, ar verslus kažkokius tai darysi, namus turėsi, ar make-upą dažysi, man visiškai nesvarbu. Man svarbiausia, kad jinai būtų laiminga. Mhm. Ir šitoks net mūsų vienas garsiausių Lietuvos krepšininkų, Jonas Valančiūnas, jis iki tiek ilgai šoko, nes mamai buvo gražu, žinai, kur jau visiems akivaizdu, ką jis turi daryti, žinai, kaip ten 2,8 m, jis toj šokio aikšteliai tautinių šokių sukasi, gal irgi gražu, bet mamai labai gražu, bet jis tengiasi ilgai, sakė, dėl mamos ir... Tai va čia ir yra tas skirtumas, ne, kur yra padrasinimas, kaip klausite, o kur yra tas spaudimas. Tai padrasinimas, kai aš matau, jog tau smagu, tau patinka ir žinau, kad pavargsti, bet aš su tavimi, aš šalia, eikime, įveiksime. Ir spaudimas, kur turi eiti. Gal nepasako tėvai taip tiesiogiai, aš viliuosi, kad tėvai taip tiesiogiai nepasako, kad nes man gražu. Bet savo kūno kalba išreiškia, savo poziciją parodo, kad man svarbu ir nesvarbu, ko tu nori. Tai tikriausiai labai svarbu tėvam pasitikrinti, ar vaikas iš tikrųjų gal jie nieko tokio ir nedaro ir jiems atrodo, kad jie neverčia, bet jautresni vaikai gal empatiškesni, tie, kurie, nežinau, prie raišumą didesnį tėvams jaučia intuityviai, instinktyviai taip išeina, kad susidėlioja viskas, kad darai vardant to, kad tėvai būtų laimingi ar patenkinti vardant tų gerųjų emocijų tėvų jų verčia. Tai pasitikrinti, ar tikrai tam vaikui čia taip gerai, ar tu labiau džiaugiesi, ar tau patogi lokacija, nežinau, geri treneriai, fainas užsiemimas ten, nes draugai lanko ir panašiai. Ar tikrai tam vaikui čia tinkama vieta, ar labiau tau? O ir tu šokėja, ir tėtis šokėjas, ne, buvo kaip ir skaipis. Tai yra tas noras, va, pavyzdžiui,
pralenkti jūs, atseit būtų geresnių kažkaip. Ne, mes matai dabar nei aš šoku, ta prasme, nei tėtis kažką tokio labai jau bendro pralenkti. Aš tikiuosi, kad nepasižiūrėsim, kaip manęs tai ne, tikrai, nes aš to nebeužsiemu, o ta konkurencija su, nežinau, tėvais, kurie turi kažkokios ar įtakos, ar žinomumo, ar daugiau to mėgstamumo, bus įdomi užduotis iš nes tikrųjų. Nes man įdomu, kaip mano, pavyzdžiui, sūnus, jis tipo nori būti geresnis už mane krepšininkas. Aš nei krepšininkas, 18 metų gavau traumą ir baigęs ties mano, aš net profesionaliai nepažaidžiau realiai. Ir jisai mane taip įsivaizduoja ir mes net su juo negalim varžytis, su manim nežaidžia krepšiniu, nes jisai bijo prieš mane pralošt. Ir dėl to kažkodėl blogai jausius. Ir aš sakau, man tai jokio skirtumo. Ir dabar gaunasi, kad aš kaip ir norėčiau jam rodyti motivaciją prieš jį laimėt, pavyzdžiui. Bet jeigu aš prieš jį laimiu, jisai baisiai tai priema ir jisai visą laiką žaidžiam su juo be taškų. Ir aš nežinau, kur aš čia ką padariau ir kaip galima ištaisyti tokį dalyką, kad jisai norėtų su mani varžytis, nes jis dabar, nu vat... O kam varžytis? Nereikia? Kam varžytis vaikui su tėčiu? Kad norėtų su manim varžytis, nežinau, aš tai labai abejočiau, ar reikia varžytis, nes yra treneris, yra komandos, vat ką sakė, ne pašnekovė, sako, yra kitos komandos, kur jie puikiai įsivertina savo kompetencijas, savo gebėjimus, kiek jie yra pajėgus. Nereikia prieš mane, ne, įsivertintų. Aš galvočiau, kad čia turėtų būti atvirkščiai labai geras pasirinkimas, tarp kitko, be taškų žaisti, nes tai yra laisvas laikas kartu. Pomėgio, bendro pomėgio tiesiog tenkinimas ir... Žodžiu, viena komanda būkite. Viena prieš tos įsivaizduojamus. Mes taip ir žaidžiam. Jeigu mes įmetam mums taškai, jeigu mes prametam, įrašom tipo priešininkams taškus ir žaidžiam. Veronika, niekada nekilo kažkoks dalykas, kad pasakyt, kad nu vat klasiokia geriau, kažką daro, mokosi geriau. Buvo? Jo, taip. Ir kaip su tuo dylinė dabar? Buvau ir pasakęs kelis kartus, tai man buvo atsakyta, kad nereikia čia manęs lyginti su kitais, nes, nesimenu, Adelė šiaip yra labai tokia sąmoninga, protinga. Ką jis man pasakė, sako, tu pati sakei, nes aš jai kažkada tai sakiau, kad nereikia žiūrėti kitus, nereikia su kitais lygintis, kad reikia žiūrėti, ką tu darai, kad ten prieš save būti geriausia ir taip toliau ir panašiai. Ir po to šoviau kažkoks, tai ten buvo testas, ten kiek taškų ten iš 20, nežinau, 14, sakau, kaip parašė kiti, pasakė taip ir taip, tai sakau, nu tai tu čia tikriausiai ketvirta nuo galo, sakau, tai kodėl tuomet, vat, ten tas, sakau, visko moko. Čia turbūt neišvengiamas. O tu, sakau, kokios problemas, kame reikalas. Ir tada man buvo atsakyta. Tai, nu, nes neįskaudžiai, tai iš tikrųjų priėmė, jai yra svarbu, ką aš galvoju ir kaip aš ją vertinu, čia apie mokslus irgi kalbant. Ir man buvo pasakyta, tai kodėl tu dabar mane lygini su kitais mano klasiokais ir kada pati sakei, kad nereikėtų to daryti. Tai va, susidūriau į savo tiesas. Ir tokia dar aš atsiprašiau, pamoką. Taip, aš pasakiau taip, iš tikrųjų neteisingai, aš pasielgiau, reikia labiau pasižiūrėti, pasianalizuoti, ar kažkas nesigauna, ar kažkas tau yra neaišku, ar kažkas nepavyksta, bet tuo momentu ten, kai visą laiką vairuoji, skubi kažką, nu ir šauni tokį greičiausiai, logiškiausią tokį kažkokį pseudo motivaciją, kodėl vaikas tikriausiai turėtų norėti geriau parašyti, nors kada pamastai, tai nelogiška iki negalėjimo. Tai va. Vaikai yra nuostabus mokytojai. Svarbiausia mums nenustoti norėti iš jų mokytis. Taip. O kaip, nu, bet daug turbūt ir žiūrinčių yra tikrai tai padarę, nes kaip ir tu turi tų lūkesčių, dar tiems pirmams vaikams iš viso, ne, jie yra žauginti iki begalybės, nes čia turi, kaip tu mokykloje gali, kaip tu gali gauti prasčiau nei kiti, ne? Ir ką reiktų padaryti? Ką, va, kaip parneša vata ir tikrai žiūrėk antras nuo galo. O buvo viskas lyg ir gerai, žinai, iki to. Tai aš dabar, jeigu galima, atsakysiu ne kaip psichologija, o kaip mama. Ką aš darau? Tai gerai. Tai aš pasižiūriu visada dienyną anksti. Labai, ypač pradinukės, nes jinai truputėlį turi kitų talentų, mažiau vertinimo, kurie turi kriterijų, pavadinkime taip. Tai kalbant apie dienyną, aš pasižiūriu po jos pamokų, kad iki vakaro susitvarkyčiau su savimi ir ateičiau ir pasidžiaugčiau jos dieną mokykloje. Tai aš atradau tokį būdą.
O šiaip vaikus tai gali sutraumuoti? Kaip? Žinoma, žinoma, ypatingai tas lyginimas, vat ką ir sakote, jisai labai faina, kad vaikas pats taip greitai sureagavo, ne? Jis niekada nebus kaip kitas ir jisai neturėtų būti kaip kitas. Ir dėja, bet mano, pavyzdžiui, ta pati mažoji mergaitė, jinai ateina pati. Save lygindama su kitais, jinai ateina ir sako, bet va tas klasiokas gavo šitiek, sakau, bet žiūrėk, Goda. Tiksliai. O tas klasiokas, jis nejoja žirgais, ką tu sugebi padaryti per tokį trumpą laiką, taip gabėjai ir sakau, tau patinka, tai jam patinka kitkas. Nei geriau, nei blogiau, mes skirtingi. Bet šitą visi darėm, kur tu ateini, pavyzdžiui, jeigu ateini su geru pažymiu ir sakai, nu, bet ten kiek buvo 6, 5, tai žinai, o aš vadė 8. Žinai, kur kaip jie čia save pat teisina truputį, kai tai ne maksimaliai gavo, bet yra ir prastesnių už mane. Bet taip daro vaikai, o čia nuo mūsų tai priklauso? Ar čia ta mokykla taip išugdo, kad jam reikia pasilyginti? Ar čia tėvai tai padaro? Nes realiai aš irgi taip, nu, kažkokį ir gaunį ateini ir aš palyginis. Manau ir tas, todėl, kad yra, gal paimkim nuo viršaus švietimo sistema, visų pirma, reitinguoja mokytojus, kurie, reiškia, yra suinteresuoti, kad jų dauguma vaikų gautų gerus pažymius ir tu nori, nenori kažkokiu tai būdu verti tuos vaikus lygintis, kažkaip taip pseudo motivacijas jiems kurti. Tuomet mes tikriausiai būtinai prisidedam prie to, kad reikia gerai mokytis, reikia gauti gerus pažymius, ten ir taip toliau ir panašiai. Ir pačios mokyklos, aišku, priklauso tikriausiai nuo mokyklų, dabar jau yra jų didesnis pasirinkimas gerokai. Kas labiau gilinasi, klasių gal irgi dydis, dėmesys ir panašiai. Mano vaikai, pavyzdžiui, neturi dar kol kas tokio labai didelio lyginimosi su kitais, nes gal jų ir tikriausiai ir pati mokykla neskatina jų būtent kažkaip tai lygintis pažymiais ar panašiai. Jie žino, kas kiek gavo, bet sakau, vat jų man kas yra gražu, kad pavyzdžiui vaikai, nežinau, atsineša kažkokį gražų penalą ar gražiai atrodo ir jie visi ateina ir pasako, o kaip tu gražiai atrodai, kaip fainai tu čia apsirengęs ar kokį tu čia turi penalą, jie pasidžiaugia vienas už kitą, kur dažno atveju būna, nu tai o mano tėtis tai irgi turi ten kažką, tai žinai, o aš tai irgi ten namie, nu tokios nėra nesveikos kažkokios tai konkurencijos ir lyginimosi, tai gal vat ta mokykla, kur vaikai praleidžia didžiąją laiko dalį, aš pavyzdžiui pasirenku jiems sudaryti tą, daug kas pavadintų gal šiltnamio sąlygas ir panašiai, bet tą terpę, kur jie būtų motivuoti ir norėtų eiti, o neįtų kaip į karą, nes ten jie praleidžia didžiąją gyvenimo dalį, jie tenais formuojasi ir aš manau, kad reikėtų pasistengti, kad žmogus jaustųsi komfortiškai, gerai, norėtų tenais eiti, o tada, kada tu vedi į futbolo būrelį, į šokių būrelį ir taip toliau, ten jie jau kovoja už pirmas vietas, nes ta konkurencija, jinai niekur iš mūsų sociumo nedings. Nori, nenori, jie tikrai nu, nebus tokie, kad ai, nu tikrai man viskas čia nesvarbu ir panašiai. O jeigu jau vaikas yra tokio charakterio, kuriam viskas nesvarbu, tai yra tokių vaikų, tai jie ir nesimoko. Tu juos ves kur tu nori, kokią nori armiją, jie atsisės ir pasakys, daryk su manim, ką nori, man nereikia ir viskas. Abejočiau, ar yra vaikų, kuriems nesvarbu, čia klausimas būtų, kas nutiko jų gyvenimo istorijoje, kad tapo nesvarbu, nes, kaip sakau, pagal sveiką raidą, mes visi gimstame smalsus ir žingeidus, ir pritariu, aš irgi visiškai taip pat galvoju, kad mūsų sistema dėja, jinai ugdo konkurenciją labai stipriai nuo pat mažumės, jeigu pažvelgtumėm iš psichologinės pusės, tai pradinė mokykla iš principo yra motivacijai skirta, kad vaikai tiesiog užsidegtų noru mokytis, pamiltų mokyklą, pamatytų, kad joje yra smagu, gera draugai ir į mokslą žvelgtų per kažkokį žaidimą, nu tiesiog. O kas pas mus vyksta nuo pirmos klasės? Tai vat tos konkurencijos. Ir po to, ką aišku, nepavyks apsaugoti vaikų nuo visur ir nereikia. Nėra tikslas padaryti vaikams šiltnamio sąlygas, nes kai susidurs su tikru gyvenimu, jie nemokės su iššūkiais susidoroti. Tikslas yra išmokyti, ką daryti, kai jie susiduria. Tai jeigu jie patiria konkurencinį požiūrį mokykloje, pavyzdžiui, tai mūsų kaip tėvų tikslas turėtų būti grįžus namo, jiems padėti susigražinti savivertę. Ne, mūsų tikslas yra padrasinti, mūsų tikslas yra paguosti, jeigu reikia. Mūsų tikslas yra padėti jiems atrasti būdus, o ką su tuo daryti, kaip iš tos situacijos išeiti. Tai jeigu mes savo darbą namuose atliksime, tai
tai, kas vyksta už namų durų, tai tiek nepadarys neigiamų pasiekmių vaikams, kiek padarytų ir spaudimas namuose priedo. Tai čia lygiai taip pat, jeigu vaikas labai geras, reikia su juo dirbti. Nu, pavyzdžiui, ar jaučiamas patyčios, kai jisai labai, žinai, kaip būdavo, moksliukas. Moksliukas. Nu, žiauriai gerai sekasi mokus ir kaip turėtum, žinai, kaip pavyzdį, nu, matyt, kad va, žmogui sekasi, galbūt net galima eiti pas jį pat sukonsultuoti, nes jis viską mokslių ir tada nužemina, arba ten labai kažkur sekasi gerai šokiuose ir praleidžia gal pamokas, nes atstovauja ten, žinai, Lietuvai ir važiuoja, nu ir vėl prasideda ir patyčių banga. Tai kaip vat ir su tuo, jeigu turi, nu, tikrai žiauriai gabius vaikus ir kad jų ne, čia irgi turbūt namie, ne, visas darbas turėtų vykti. Ir namie, ir tikriausiai pagal galimybės rinktis aplinką. Mes vis tiek renkamės, kur mes vedam savo vaikus, nėra kaip senais laikais prirašyta pagal adresą. Tik tai gali tą mokyklą vesti ir nei kitą. Netingėti, skirti laiko, patiem pasiieškoti gerų mokytojų, gerų mokyklų. Yra, dabar yra tikrai pasirinkimas. Tai aš manau, reikėtų nevengti ir pasirinkti terpę, kur tu vedi. Ne tik tai dėl to, kad per gatvę mokykla patogu, nu ir bus kas bus. Mes užaugam ir jie užaugs. Provincija neturi tokios prabangos. Nu ir žmonės, kurie finansų neturi, irgi neturi tos, žinai, kur tu registruotas ten tave ir žiūrėti. Nebūtinai, jeigu yra mieste kelios biudžetinės mokyklos, ne, tai tu turi teisę eiti bet kurią mokyklą. Tai dėl to tikrai yra galimybės sudarytos. Kai kurių girdėjau, kad lik ir nesuteikia, bet visada yra pokalbis, kur galime išdiskutuoti. Bet provincijose, pavyzdžiui, tokių galimybių nėra ir, tarkim, aš susiduriu su tokiais miesteliais, kur viena mokykla ir jie neturi pasirinkimo. Tai tais atvejais aš labai skatinu tėvams nebijot būti nepatogiems ir kovoti už savo vaiką, nes niekas už jį niekada nepakovos, jeigu nepakovosite jūs. Tai vėlgi grįžtam prie to pačio, kaip svarbu yra dirbti su savimi. Ne? O ką tai sako apie mane, jeigu aš dabar nuėsiu ir pasakysiu, kad man nepatinka jūsų metodai, tarkim, ne? Kita vertus, vėlgi kalbant apie tai, kaip netapti patyčių objektu, tai pažiūrėkime, kas jis tampa. Nesvarbu, kaip tu besimokytum, nesvarbu, kaip tu atrodytum, nesvarbu tavo socialinis sluoksnis. Esmė yra tavo pasitikėjimas savimi. Visada auka tampa silpnesnė fiziškai, emociškai ar kažkokiu kitokiu aspektu. Ir aišku, kiekybinė persvara būna. Tai jeigu tu esi pasitikinti savimi, jeigu tu turi savo socialinį ratą, jeigu tu gebi pažvelgti, užstoti save, savo artimą, nepatylėti, paprašyti pagalbos, tai nepriklausomai nuo tavo pažymių, tu tikėtina, kad netapsi auka. Tai tikrai labai daug pavyzdžių yra, kur kreiptasi į tuos pačius itin gabius vaikus, kaip į klasės lyderius ir prašoma pagalbos, kad užstotų silpnesnius. Turėjau tokios ir asmeninės praktikos, kur į mano vaiką kreipėsi ir prašė, ar galite su draugais užstoti ir pastebėti tą mergaitę, nes iš jos galimai kolidorių tyčiojasi. Tai svarbiausia, ką gali padaryti tėvai, stiprinti vaiko pasitikėjimą savimi. Ir pas mane buvo tie tėvai, vieni paprašė, kad mano alfa patiem pajudintų klasį į vandenis ir iš tiesų tai ir vyko, tai ir pakeitė dalykus, tai jo, šitas net nebuvau pagalvojęs kaip. Labai gera praktika, įtraukti vaikus, kad jie stabdytų patyčias per nesutikimą, ta prasme, gal ne visai taip įsireiškiau, stebėdami mes tarytum patvirtinam, kad tai yra teisinga, tai kai mes nestebim, kai mes užstojam silpnesnį, mes iš karto pasakome, kad jis yra ne vienas, o patyčios niekada nevyks, kai yra persvara ne smurtautojo naudai. O kaip dabar apie, pavyzdžiui, vertinimus? Kaip buvom turbūt ves mokykloj, gal pirmoje klasėje buvo debesėlis eilutė dar, bet po to kažkaip atsirado ir tie pažymiai. Ir dabar daugelį vietų jau yra lipdukas, ten dar kažkoks dalykėlis, nėra niekaip vertinama. Ir o kaip jūs manot, ar tai padeda vaikams, nu, va, tos motyvacijos, ar jie tampa tiesiog tokie vienodi, nes, nu, nes neaišku, ar 8, ar 10, ar 7, kaip ir neblogai kažkas, bet tokio neturi bendro. Nu, o nėra tiesiog tokia 5-balė sistema likus, grubiai tariant, gerai, patenkinamai, tai va, puikiai. Tai dabar mes kažkaip prieš kalbėjom, kad yra kažkur procentus rašo, kažkur, bet yra kur, tipo, gerda lipdukus tiesiog. Ai, aš to nežinau.
Ja, tai aš tikrai esu pastebėjęs labai skirtingas tendencijas. Nesu mačius lipduko, esu mačiusi, kai mokytoja deda štampuką pagal šypsenėlę. Spalva ir emocija reiškia vertinimą. Esu mačiusi procentais, netgi vis tik tai esu girdėjus, tarp kitko vienas naujausių klientų yra pasakęs, kad antroje klasėje rašo pažymius jiems. Nors mokyklos tendencija yra rašyti moka puikiai, moka gerai, taip, moka labai gerai, moka minimaliai, nemoka. Ne, penkiabalį sistemą. Bet mokytojas sau leidžia rašyti pažymius ir taip neformaliai tarytum, tėvams, kad jie orientuotųsi. Tai labai skirtingai, nėra vienodumo šitoje sistemoje, tai sunku atsakyti vienareikšmiškai, bet kuriuo atveju aš noriu sugražinti tą tiesą, kurią sakiau prieš tai, pradinė mokykla skirta motivacijai, ne konkurencijai. Ir kaip be būtų, mokykla, jinai vis tiek absoliuti dauguma mokytojų vis dar biudžetinėse, ypač mokyklose, įstaigose, yra vyresnio amžiaus. Ne? Ir jie atsinešė tą nori, nenori, norą lyginti, kelti konkurenciją, sakyti, kad mokslas svarbiausia, būrelis būreliui, bet turi pasistengti, va dar pasimokyk. Ir pavyzdžiui, jeigu mes psichologai sakome, investuokit į vaiko gebėjimą, jeigu jis gal bus matematikai, tai ir paskatinkit matematikai, gal jis bus matematikos genijus. Bet mokytojai vis tiek vis dar primena vaikui jo silpnąją pusę. Vat jam su lietuviu blogai. Čia jau reikia su lietuviu padirbėti. Tai jeigu jam blogai reikia padirbėti, bet nespausti, nes jisai ir taip jaučiasi čia silpnas ir dar viskas kartą mes primenam, kad tau šitoj vietoj nepavyksta. Ne? Tai truputėlį nukrypau gal nuo klausimo. Bet... Ne, gerai, man, tiesiog mane gražinot iš vis į... Aš, pavyzdžiui, anglų suprantu, bet aš nekalbu. Ir čia man visiškai, jeigu aš jau degu, tai aš kalbu, viskas gerai, bet Lietuvoje aš niekur nekalbėčiau su nieko, nes viskas įvyko mokyklai. Nes aš buvau tas alfa klasiai, kuriam visiškai su kalbom nesisekė, nei su vokiečiu, nei su rusu, nebeduota man. Ir mane ten taip žniugdė tos mokytojas prieš visus. Ir aš nuo penktos klasės pradėjau bėgti. Ir realiai bėgau ir aš visur, kur mokiausi, aš ten nelankiau. Aš vis laik susitvarkydavau, bet aš niekur nelankiau, kad nejaučiau jokio pažeminimo, nes tada mano orumą visą susmugdo, va, pasižiūrėkit, kaip tas nieko... Ir aš taigi kietas, kaip mane tu gali sumenkinti. Realiai turėjau kitur dalykų ir tada ta mokykla užsidarė, nes prasidėjo baugų visur, tik tai kažkur nesiseka. Aš atradau būdą bėgti. Ir aš tur buvau geriausias bėglys iš pamokų. Tai ir žiauriai liūdna ir dabar vėl stengiuosi, einu, mokausi čia per naują, kas yra daug sunkiau nei mokykloj. Bet realiai viskas įvyko dėl to, kad vat, mokytojas nusprendė, kad reikia. Šiaip labai tokia sistema vienareikšmiška ir neatsižvelgia visiškai į vaikus. Ne visi yra, nežinau, gabus ar skirti viešam kalbėjimui. Pavyzdžiui, atsistok prieš klasę ir perskaityk tekstą. Nu, ne visi bus oratoriai, ne visi eis į sceną, ne visi kiti iš viso užsidarys savo laboratorijoje, genijai ir kurs, nežinau, mums ateitį, o jį tenais žlugdė ir vertė stovėti raudonuoti prieš tą klasę, kur nu tiesiog neturi gabumo vaikas. Labai toks nėra atsižvelgta visiškai kažkaip asmenybiškai tiesą pasakius, vat šitoj tokioj bendroj sistemoj, kai 30 ar kiek antose klasėse vaikų, tai nu, vat liūdna. Tai va tie lipdukai galbūt tam tikrą prasme pradžioje ir gelbsti, jeigu šalia to nebūtų nuolatinio priminimo, kad vis tiek turi būti geresnis už save patį, tarkim, ne? Arba palyginus su klasės draugė kažkokia, o vat ten kokia Agnutė tai gali, o tai kodėl tu negali, ne? Žinau, kad tu gali, tu jūs kartu pasimokykit ar panašiai. Tai tada netenka prasmės ir tie lipdukai. Tai toks atrodo vienas veiksmas kaip ir teisingas, bet to veiksmas gaunasi labai neteisingas. Tai apie ką tai? Nežinau, atrodo mintis gera, bet neįgyvendinti iki galo. Bet, pavyzdžiui, kai nerašo ten pažymių arba viskas vienoda, ar nesunku tėvams suprasti? O koks skirtumas? Tiesiog, man kyla klausimas, koks skirtumas, ar tavo vaikas gavo 8 ar 9? Aš manau, kad tėvų darbas šitoj vietoj, bent jau kaip aš, pavyzdžiui, darau ir aš įsivaizduoju, kad šiaip logiška yra, tada tu komunikuoji su mokytoju. Jeigu tau yra įdomus tavo vaiko mokslas, iš pačio vaiko tu nieko nesužinosi, iš dienyno ten ar 2, ar 7, ar 5 ir ką tu jam namie pasakysi, oi kaip blogai, kad 5.
Nu, taip, bet ar tu jam padėjai? Nu, ne, nepadėjai. Tada tu skambini šiaip ir komunikuoji su mokytoju. Mokytojo darbas tai lygiai taip pat yra ir komunikacija su tėvais. Gali jie taip pat to nepamiršti. Ir klausi, kaip mano vaikui sekasi, kurioje vietoje gal stringa, gal reikia kažkur tai papildomai pasimokyti, jam padėti kažkokiuose dalykuose, gal ne. Ir tik taip tu sužinosi. Tu net iš 10-balės sistemos nesužinosi, kaip tavo vaikui sekasi. Jo, šiaip turbūt reiktų, kad aš dabar tai pagalvau, kad visi turėtų kalbėti, kad net ir tam vaikui vien 9, tai jis eina, vis tiek reiktų pakalbėti, nes jisai gal ir mokosi gerai, bet ką jisai ten išgyvena, gal toj mokyklai ir kiek jam tai kainuoja, tas 9. Labai kažkaip surezonavo asmeninė patirtis, kai buvo mano mūsų didžioji mergaitė dar pradinėje mokykloje ir aš atėjau pas mokyto pokalbį ir jinai sako, nu žinote, geriausiai sekasi pasaulio pažinimas. Jinai visus turėjo moka puikiai, o pasaulio pažinimas buvo moka puikiai, bet su tokiu jau ant ribos, ne? Skub, bet mokyta, jos pažymiai praktiškai prašiausi, sako, Agne, ar jums sakyti, kad pažymiai nieko nereiškia? Tai toks buvo labai gražus priminimas ir man sugražinimas į save. Tai iš tikrųjų, jinai sako, tiesiog skuba, kadangi jinai žino, kad jinai žino, jinai daug mačiusi, jinai daug keliavusi, jinai jau žino, tai čia elementaru, neįsiskaito į sąlygą po kablelio, kad tenais truputėlį yra apsukriau ir jinai tiesiog formaliai padaro klaidą, bet sako, aš matau, kad jinai nu, tikrai yra gabi šitam dalykui, tai vat pažymys jisai apie tai ir klausiu, ar tai kam tėvam, ką jisai duoda, tėvam patvirtinimą, kad esu pakankamai geras tėtis, nes gabu vaiką paleidau į pasaulį. Nu, bet čia vėl kalbam apie tai, ką, nu... Yeah. Tikrai, tikrai vertėtų labiau atkreipdėmėsi į tai, dėl ko jisai, jeigu jaučiam, kad gali negavo, ką praleido, kuo mes galime padėti. Ne dėl pažymio, bet tiesiog dėl žinių. Nes čia va, ir man, su mano sūnum, jis neskaito iki galo šitos užduoties matematikoje. Ir jis tiesiog, ten turiu sudėti, ir jisai sudėlioja, kaip atrodo, ir daug kur pataiko, bet pažymys toks nukenčia, žinai. Ir vat mokytoja paskambino ir sako, nu, būtų labai viskas gerai, jeigu tiesiog galbūt pamandykit su jo padirbti, kad jisai skaitytų daugiau. Nes visa ta problema matematikoje dėl to, kad stingi skaityti. Teksto suvokimas ir tingėjimai. Čia dėmesio. Dėmesio, visiškai dėmesio ir tas noras greičiau. Ir realiai, tu, jeigu žiūrėtum į pažymius, negalvotum, nekalbėtum su mokytoju, galvotum, kad visiškai yra kažkoks, žinai, nesugebantis matematikos. Ką jisai sugeba genialiai, bet yra kitur vieto. Tai... Mano pagrindinė frazė savo vaikams būna visada apie tai, kad aš nenoriu, jog turėtumėt spragų, nes jūs dabar statote namą nuo pamatų. Jeigu jūs dabar pastatysite įskilusius pamatus, jums bus labai sunku toliau statyti sienas. Visiškai manotis. Tai mano akcentas visada būna apie tai, nesvarbu, ką jums ten pakels, pasitaisysit, nepasitaisysit, tą pažymį sakau, man tas pats, man svarbu, kad jūs išeitumėt su išmokimo, apie ką tai yra. O kaip Veronika manai apie tą genius, nu, daugelis augina genius, man atrodo, čia aš laukiu, kada čia ta genialioji karta visai išauks, nes nu, piešia bet ką, nu genialu, nu wow, sudainavo, o Jėzus, kaip tu gražiai dainuoji, ten tiesiog močiutės visos ploja, žinai, ir visiems labai gražu. Kaip taip, kaip čia vat, nu, turėti tą, kad ir, nu, kaip ir palaikyti visą tai, bet kaip ir nepadaryti to genijaus, kur ten to genijaus nėra. Pas mane labai dviprasmiški jausmai šiuo klausimu. Aš kaip žmogus, tai tų genijų auginimo nesuprantu ir labai netoleruoju, nes man, jeigu mano vaikas, man šiaip nepatinka, kaip vaikai dainuoja, man yra negražu. Ir jeigu mano vaikas dainuoja ir nusidainuoja, tai aš suėmu save į rankas ir pasistengiu pasakyti, kad šiuo momentu gal nebūtinai reikėtų tą daryti. Bet iš kitos pusės aš labai gerai suprantu, nes pati esu užaugus, kas yra savivertė. Savivertė yra gyvenime viskas. Ir genijum tave augino ar ne genijum, kuo tave daugiau gyrė ir kuo tu turi daugiau pasitikėjimo savimi, tuo tu labiau per gyvenimą kaip tankas eisi. Kur tu jau eisi, tai čia jau bus tavo, ta prasme, kreditai bus tame, kad tu nebijosi tiesiog eit ir daryt. Tai gal aš sakyčiau, kad matyt, kad tegul jau auga tie genijai iš tikrųjų ir kažkokiu momentu jisai supras arba jam kažkas pasakys, kad žia, nu, nesidainuok, nes nu, iš tikrųjų baisiai dainuoja. Jisai supras, kad jisai baisiai dainuoja, bet jo savivertė užauginta jau nuo to nenukentės. Neusitraumuos, neužsidarys, pagalvos, nu, jo, gal ne ką.
pagal fonogramą jeigu nepaeis. Nes yra tų dėdžių baliui, kur ne, iki 40-50 nepagalvoja ir jie atsistoja. Nes jiems sakė, kad jis labai gerai dainuo. Nu taip, bet ten jau alkoholio klausimas. Nu, tikriausiai visiems, žiūrėk, ir patinka visai tas dainuojantis dėdė. Kaip Agne, jūs galvojate? Aš tai visada ieškau tiesos ir teisybės. Aš labai mėgstu teisybę ir aš visada ieškau jos stipriųjų pusių ir stengiuosi paskatinti per stipresias pusės. Turiu kažkaip iškart surezonavo vieno kliento patirtis, kai aš paprašiau paauglio, tokio paaugliuko, 12 metų vaikinuko mamos, pasakykite, o ką gero daro tas vaikas namuose iš vis per dieną, pavyzdžiui, net ne apie talentą, šiaip, sako, nieko. Per visą dieną netrado nei vienos kropelytės, ką vaikas daro gero. Tai čia yra tas kitas kraštutinumas, kuris labai gąsdina. Ir tada jau gal geriau eikime link genijų, bet aš vis tiek noriu to viduriuko. Ir aš galvoju atrasti, vat, ką vaikas gali gero, tikrai gali, neveidmainiaujant, neapsimetant, ir skatinti tą jo talentą. O mes jau visi turime. Absoliučiai, jeigu jūs iki šiol neatradot, reiškia, jūs dar neatradot, bet jūs jį turite. Nu, jis realiai, pavyzdžiui, nupiešė, bet, nu, žinai, bet ką, pasakė, kad labai, žinai, labai gražu, wow, ir tas vaikas visą laiką tos piešinius tokius pačius. Aš labai greit galiu pribirti, nes vis tiek, o, tu, ir viskas, jisai pasiklosto savo tą širdelę. Nu, tipo, ir bet tas labai gražu, tai irgi yra vertinimas. Mes nuo čia ir pradedam vaikus mokyti vertinimui, ne daryti kažkam rezultatui. Aš asmeniškai visą laiką esu linkusi pastebėti, kas yra nupiešta be vertinimo. Matau, kad suderinai spalvas. Matau, kad šiandieną pastelinių spalvų daugiau negu vakar. Matau, kad ypatingai jeigu mažiukai, dar tik pradedantis piešti, kad šiandien jau sugebėjai sujungti tą apskritimą, o ne tik dvi atskiras linijas nupiešti. Ką matau? Pastebėti, nevertinti jo. Nes ką ir sakote, ypatingai labai žalinga, kai auginame tokio amžiaus, tarkim, 10 ir kokių 4 arba 5 metų vaikučius, jie buvo atneša po piešinį ir mes abiem pasakom, wow, kaip gražu. Tai tas 5-metis, aišku, užriečia nosį, aš piešiu taip pat gražiai kaip ten 10-metis, nes, nu, gražu ir mano ir jo. O 10-mečiai kokios gali kilti fantazijos? Ne, sąmoningesnis, tai jisai supranta. Nes mato, kad čia, ta prasme, čia jo, gražu, tai o čia stengiausi pas mane balto nėra lapė, žinai. Tai sąmoningesnis, aišku, jisai suprasam. Na, gerai, o ką pasakyti tokio situacijoje, kai atneša du ir kaip vat, neįskaudinto nei vieno vaiko tada, žinai? Pastebėjimą, ką... Ai, abiejuose tiesiog pastebėjimą. Taip, aš matau, kad pas tave yra tas renas, matau, kad pas tave yra šitas. Viskas. Ar tau patinka? Man abu patinka savaip. Kiekvienas savai patinka. Nu ir turbūt tą procesą patį vertinti reiktų, ne? Šiaip, kad, nu, kaip tu smagiai, arba kai tu žaismingai čia sudainavai, arba kaip... Pas mane buvo irgi situacija, kad Adelė labai su tuo piešimu kažkas, tai ten buvo jų klasėje, kad vat, vienos mergaitės ten linko dailės mokyklą ir jos piešia gražiai, o Adelė kažkaip, nu, jinai pat irgi nusisprendė, ar kažkas pasakė, kad piešia negražiai. Mano kažkaip atsakymas buvo paprastas, kad menas yra skonio reikalas. Vat nueini į didžiasias galerijas, nu vienas tau paveikslas gražus, o vienas negražus. Kad ir kaip ten viskas būtų genialu, vis vien skonio reikalas, kaip ir drabužiai, muzika, tai menas yra saviraiška ir skonio reikalas. Vienam žmogui patiks, kitam ne. Ir dėl to, nu toks chill bro, jokio skirtumo. Tu nori, tu piešk, ta prasme, tos mergaitės piešinys kažkam bus gražus, kažkam negražus tavo, kažkam gražus, kažkam ne. Abstrakcija irgi menas. Kažkaip labai ramiai. Jo, nes tu gal tėtis gali pasakyti, kad, nu, žinai, bet vėliau kažkas už 100 000 parduos tą daiktą, žinai, tą piešinį, nes kažkas įvertins, kas sugeba vertinti, o ne. Taip, visiškai sutinku. Nu ir gerai, į pabaigėlę, kaip dėl to viso treniruotėse visur dabar seniau kažkaip labai akcentuojama buvo ir tos pergalės ir panašiai, dabar einam į tokį komandinius dalykus, kad turim tokią kaip komandą būti ir kad nu, tokia olimpinių to šūkių, kad gerai vat, sudalyvavom, bet nu, čia laimėsim tos pergalės ateityje. Ar mes anksčiau nebuvom taip ugdomi tokios turėt konkurencijos, tokios tikresnės, stipresnės nei... Buvom. Buvom. Dabar visi medalius gauna, ar ne? Anksčiau gaudavo tik tai tie, kurie pirmą, antrą, trečią vietą laimėdavo.
Nežinau, gal gerai, aš manau, pasikartosiu, gal kad vaikai vis vien skaičiuot moka, suprast, supranta, kas laimėjo, o kas nelaimėjo, kas tiesiog gavo medalį, bet jie negauna tada tokios didelės demotivacijos, skaitant, kad jų kolegos vaikai iš kitų, sakykime, šokių, nežinau, futbolo, iš tų pačių sportų, tuomet neturi tokios didelės galios įžeisti tuos kitus, kas nelaimėjo, nes tą medalį, sakykime, turi visi ir panašiai, bet aš manau, kad konkurencija ir noras laimėti nu, niekur nedingsta. Čia toksai dalykas, jis yra ir instinktas, ir nori, nenori, kol kas tikrai nėra mūsų pasaulis toks idealistinis, kur tu gebėtum jos nepajausti. Mhm. Taip. Jo, nes, pavyzdžiui, atneša mano dukra krūvą tų medalį. Kur man jūs dėt mane niekur, žinai, kur aš tą medalį ten pasikabindau ten vietoj, nes jis man tiek atrodo, nu, nesisirodė mano darbą, kiek aš ten įdėjau tų pastangų. O dabar bet tai nereiškia, kad jeigu nelaimėjo pirmos vietos, atnešė medalį su uždalyvavimą, neįdėjo tiek pat tų pastangų ir, tiek, ai, ir taip pat tuo medaliu nesidžiaugia, kaip tu už pirmą vietą. Nu, čia vėl mano, čia vėl taip, mane. Čia mes jinai atnešė ne tą medalį, žinai, jinai atnešė tą tiesiog dalyvavimo medalį. Labai kelios mintys sukasi galvoje. Kažkaip mano patirtis rodo, mano aplinkos patirtis rodo, kad vis tik tai nėra pas mus dar vis siekiama komandinio darbo, kad ir kaip formaliai tai skamba. Ai, ir dažnai, čia taip gražiai, aš burbulė kitam. Aš nežinau, aš matau realybę, aš matau dokumentus, pavyzdžiui, vėlgi galvoju apie ugdymo institucijas, aš matau jų siekius ir aš matau, kas vyksta realiai, tai vis dar tas nevyksta. Galbūt, va, ta, kaip jūs sakėte, genijaus karta ir padarys taip, kaip formaliai yra apibriešta, bet aš matau vis tiek tos konkurencinius dalykus ir netgi tarp klasių konkuruoja, šauniausias klasės konkursai yra organizuojami, tai apie ką tai yra, apie vieningumą kalba. Šauniausias klasės konkurse, jeigu ten vienas suklysta, pagauna ten nusižengusi, visai klasiai balus nuima, tai kas tada būna tam, kuris suklysta. Tai ar tai yra komandos ugdymas? Aš drįšiau diskutuoti šitą klausimą. Tai kiek tai yra realu, tai klausimas. Mintis yra graži, bet vėlgi man patiko mano paaugliukės žodžiai, kai jinai išvažiavo šiemet į ekskursiją su klase, kur jinai tikrai nemanė, kad jiems pavyko išsiugdyti vieningos komandos, bet buvo tokia situacija, kur reikėjo vieningumo, jinai pamatė, kad sako, nors mes visada kiekvienas atskirai tarytum kažkaip kas sau, bet paskui yra problema, mes susitelkėm ir sako, aš nesitikėjau, kad mes esam tokie vieningi. Tai galbūt vis tik tai ta komanda nėra blogis, na, pradėkim nuo to, bet kaip mes pajėgus esame įgyvendinti tą siekį, tai kartais gražus žodžiai lieka gražiais žodžiais. Taip pesimistiškai nuskambėjau, negalim baigti dabar. Dar mes gerai. Kažką tada. O vaikų lyginimasis. Ne tai, kad su kitais, bet, pavyzdžiui, su daug aukštesniais, su profais, su pasauliniam žvaigždėm, su pasaulio ten labiausiai pasiekusiais. Čia yra geras dalykas ir vat, ar leisti vaikui sakyti, kad ai, aš čia būsiu už jį arba su juo konkuruosiu ir ten būsiu geresnis, jie ten visi NBA, aš ten, žinai, sumėsiu dar, nu, kur mes jau 60, kai jūs, bet jis dar žai, žinai, nes jie negalvoja, kiek jie metų po to bus. Bet ar va čia geras, kad jie taip tiki? Ir ar reiktų nužeminti ir sakyti, nu, žinai, čia yra ten tiek darbo, kad tu taptum ten mesiu, ar sakyti, mesis antrasis, mesis ten. Tai yra neišvengiama, manau, paauglystės laikotarpiu ir tai yra tikrai tinkama, nes jie turi tada autoritetą, kurio siekia, tik taip labai svarbu atkreipdėmėsi tėvams, kas tas autoritetas. Ir galbūt ne tik į rezultatą, bet į visą gyvenimą, nes turėkime omeny, kad vaikai, jie mato rezultatą, jie mato autoritetą ir jie viską, ką jisai daro, priima už gryną pinigą ir kaip neginčiama tiesą dažniausiai. Ane? Tai jeigu tas jų pasirinktas autoritetas yra sąmoningas, rodosi viešumoje per teigiamą pusę ir dar turi gerus rezultatus, tai valio. Pusę darbo nuo jūsų jau atimta, jau yra padrasinė. Nu, okay, jo, jeigu žiūri į tą dainininką, kuris nu, tikrai renka didžiausias sales,
Bet taip pat ir žiauriai gerai reivina, žinai, ir ten vien apie jį skandalą ir panašiai. Ir tu, kaip, tu, kaip, kaip galima tada vaiką atkalbėti nuo, žinai, nuo tokios žvaigždės, kurią įsimylėjęs esi? Tada kalbėti. Tada kalbėti ir atskirti, kad kartais mūsų poelgiai būna neteisingi, bet kartais ir yra, kiekviename mumyse yra labai labai gražus kažko. Ne? Tai vat to žmogus tada talente yra labai labai daug gėrio ir grožio, kurį galime mes mokyti, siekti ir bandyti lygiuoti. Tačiau yra ir tai, kas mus gali pamokyti, ko tikrai nedaryti. Ne? Tai tada neleisti tiesiog eiti savyjeigai, o įsitraukti į to siekio autoriteto kelio. Turi Veronika pas tave, yra siekiamybė. Pas mane asmeniškai. Nu, tai ką, jis irgi sako, kad jis dabar yra stipresnis jau už Ronaldo. Bet, jo, ir norėtų, prasme, ir su juo pažaistų futbolą. Nežinau, gal priklauso nuo to, aš gal ne... Tokio amžiaus vaikai, jie dar galbūt ne tiek neanalizuoja tos asmenybės ir jo kažkokio gyvenimo, jie mato, kad jisai populiariausias futbolininkas, kad gerai labai žaidžia ir nori būti kaip jisai ir būtent sieja tik su futbolu, ne su jo kažkokia tai šiaip saviraiška kaip asmeninio gyvenimo. Kada jau, nu, Adelės amžius dar, bet vėliau, ypatingai, kai yra labai prieiga paprasta prie socialinių tinklų ir panašiai, ir ten labai daug žvaigždžių su įdomiom labai reputacijom ir saviraiškom, tai bus problema didelė. Bet va, turim pamoką, kaip reiktų tai daryti. Oi, labai daug reiks aiškinti, net nežinau, kokiu būdu tai galima būtų padaryti, nes žmonės iš savo, nu, jeigu taip sakyti, žalingų įpročių ar kažkokių tai įdomesnių saviraiškų užsidirba pinigų ir populiarumą. Tai, nu, tai čia naujos kartos yra, aš manau, toks klausimas ir problema. Ir žiūrėsim, kaip tvarkysimės. Bet čia yra tapatumo klausimas, ne, kaip mes pradedame savęs ieškoti, atsakinėti tuos tapatumo krizei būdingus klausimus, mes pradedame suvokti, ko siekiame, ko norime ir tada galima tiesiog diskusijos būdu kalbėti, ar tu nori save taip pat matyti, taip pat pateikti, kaip šitas žmogus, būti garsus bet kokią kainą, net ir tokią kainą, ar tu nori būti garsus ir pagalvo, kaip tau ateityje, jeigu tu, tarkim, nori būti futbolininkas, kaip gali atsiliepti tavo šiandien vat, tas bandymas išpopuliarėti bet kokiu būdu. Ne? Tiesiog vaikai, jie yra labai imlus, jie yra labai gavus, jie yra talentingi, jie yra mūsų mokytojai. Mums tiesiog reikia eiti tyrinėti jų pasaulį, ne visuomet primesti savo požiūrį, o pabandyti kartu ieškoti atsakymų į jiems rūpimus klausimus. Nu va, tai ir pabaigėliai tada. Ko tu palinkėtum savo vaikams, jeigu jie kažkada po 10 metų įsijungs šitą seną podcastą, pasižiūrės ir sakys, va. O kaip gražiai mano palinkėjo. Žiūrėk mes ten. Aš tai palinkėčiau tiesiog to, žinai, banalaus gal, bet to amžino būti laimingiams. Nesvarbu, kur, su kuo, kaip vieniem minioji dar kažkur tai, bet būti tos ramybės ir iš tikrųjų laimės jausmo. Vienintelio. Aš irgi. O, bet Agne, aš kito tavęs paprašysiu. Pabaigai. Ką, vat, kaip tevams kažkokį patarimą pabaigai, kaip vat, skatint, nesužalot, kaip, kad vaikas auktų šalia ir žydėtų labai labai gražiai, be jokių, žinai, tų traumų ir po to, kad į tas terapijas vaikščiotų mažiau, nors aš tikiu, kad vis tiek jie visi eis ir turės ką pasakyti apie mus, bet vat toks užbaigimas tėtukams ir mamytams. Absoliuti dauguma, kurie ateina pas mane pirmą kartą dėl savo mažamečių vaikų, lieka patys terapijoje. Aš neimu vaikų, aš kviečiuosi tėvus. Tai galbūt apie tai ir norėtųsi pabaigai pasakyti, kad atskirkime save nuo savo vaikų. Jie yra atskiros individualybės ir tai, kad jie pasirenka kitokį kelią, negu jūs įsivaizdavote, tai, kad jie pasirenka kitokias klaidas, negu jūs norėjote apsaugoti, o jie norėjo patirti ir panašiai, tai nieko nesako apie jūs, kaip gerą ar blogą mamą ar tėtį. Jeigu jisai pasirenka stalius vietoj policininko profesijos, tai nesako, kad blogai išauklėjote, ne? Tai tikrai bandyti būti šalia ir negyventi gyvenimu už juos, nes jie yra na savo rogėse, tik netrukdykime jiems. Mhm.
Kai kartais reikia truputį tas rogės galim patemti, jeigu paprašo, ne? Pastumti, patemti, bet labai padėti. Smagu kartu ir nuo kalniukose iščiuošti ir matyti tą jų džiaugsmą ir būti patiems laimingiems. Tai ačiū dar kartą, kad atėjot. Čia ankstyvosios paauglystės tėvai susirinko. Tikiuosi, susirinksim ir to jau trečiojo, ne, pakopai, to tikroji paauglystėje, kur, ai ne, vidurinioji yra. Ir tada kokia dar? Vėlyvoji. Vėlyvoji. Tai va, tai dar du kartus tik. Dar, o po to... Bet turim dar ne po vieną vaiką, nepamirškite. Na, nu taip. Nu, bet tie pirmieji baisiausi. Man baisiausi atrodo, kaip patikrinė. Nu gerai, bet čia pasiliekam apie paauglystę, dar turėsim temų. Tai ačiū, kad žiūrėjot. Jeigu žiūrėjot ir išlaukėt ketvirtadienio, žiūrėjot YouTube'į, tai būtinai parašykite komentarą, paspaus like, subscribe ir iki kitų kartų.